LT. Pirmiausia, turbūt susipažinkim, ar ne, ekosesės, tai esu aš Inga ir mano kolegė Saulė. Daug kas klausia, kodėl ekosesės, tai mūsų veikla prasidėjo jau prieš 15 beveik metų su mano tikra sesė, Justinas. Jinai man paskambino, sako, gal, žinai, ką kuriam verslą? Nu, sako, kuriam, ką darom? Nu, tai kažką ekologiško. Tai tapo ekosesės. Pradžiai ten buvo tikrai labai individuali veikla, tokia labiau ne UAB su čiaspaudėm ir visokiais kitais dalykais. Bet mano sesuo labai gražiai po poros metų įsivardino, sako, aš ne verslininkė, tai ne man. O tuo tarpu jau mes buvom pradėję projektą su Saulė ir jinai perpirko akcijas ir dabar mes ekosesės, bet tokiam keistam statusė, irgi juokauju, sakom, tai yra irgi Skirmantienė, tai yra mano buvusio vyro brolio žmona. Tai va, toks santykis ir dėl to ekosesės, tai turbūt trumpai pradžiai tiek. Ir ką mes veikiam, svarbiausia turbūt, ar ne, tai yra, kaip minėjau, pradžia iš įvairių produktų, buvo ekologiški produktai, buvo šiltnamiai, buvo peiliai. Ir dabar jau daugybę metų dirbam tik su lauko baldais ir įvairiais sprendimais, aksesuarais, terasų. Turim 2 tinklapius, ekosesės LT ir Horeca LT. Įvyko taip, kad ekosesių tinklapis buvo sukurtas pradžiai ir jisai labiau skirtas yra fiziniam klientui. Tai yra, labai kviečiu atsidaryti, pavarkyti, tai tada pasižiūrėsit, suprasite apie ką. O Horeca LT išsivystė vėliau, kai atsirado daugiau verslo klientų ir prireikė truputėlį diferencijuoti dalykus, ar ne? Kodėl mes? Mes iš tikrųjų, galbūt prisitaikyti visi verslai gali šituos punktelius, bet iš tiesų mums turbūt yra labai jie svarbus ir esminiai, nes mes dirbam labai nuoširdžiai ir tikrai atsirinkinėjam dalykus, kuriuos pačios norim naudoti ir klientui siūlom. Ir mums labai nepatinka, kai ateina kažkokie brokai, nepatenkinti klientai, dėl to mes to vengiam ir darom viską gerai. Tai kuriam iš tiesų labai šiltą ryšį su klientu, tai čia ekosesijų turbūt yra išskirtinumas, kokybė, kad baldai būtų pritaikyti Lietuvai ir tą klientai labai vertina. Ir jeigu trumpai, tai ekosesijų produktų kategorijos yra įvairūs lauko baldai ir lauko aksesuarai, kaip lauko kūriniai, gultai, lauko šviestuvai, belaidžiai. Tai čia labai viskas paprasta, pavartykit, pasižiūrėkit. O Horeca LT produktų kategorijos, dėl ko aš turbūt ateidinėjau ir viena, ir gal pradžiai nepaminėjau, pradžiai aš jau buvau čia su odontologijos veikla, tai kol ekosesės buvo mažytės, tai pradėjau dirbti dar ir vadovauti klinikai. Tiesiu ir šią veiklą iki šiol, nes labai gražus ryšiai susiklostė ir mane ten prašo likti, bet vis tik tai mano dabar fokusas yra į Horeca LT. Tai yra verslui skirti lauko baldai, bet jie tuo pačiu kartais gali būti naudojami ir viduj, kaip po pavyzdžiui plastikinės kėdės, kurios tinka ir mokyklų valgyklom, ir universitetam, mokyklom. Tikrai daug kur pritaikomi dalykai ir ypatingai atkreipiu dėmesį, kad Horeca LT tinklapyje ir šiaip dirbam su dirbtinių augalų sprendimais, kas yra dabar tikrai augantis sritis pas mus. Ir turim daug gražių projektų, tai jeigu kažkur netinka tikras augalas, kurį aš taip pat labiau mėgstu, tai galima sugalvoti, kaip papuošti erdvę dirbtiniais augalais. Tai kodėl verslo tas klientas galėtų būti mūsų klientas, ar ne? Tai pirmiausia, kad mes turim tikrai didžiulę patirtį ir kai skambina klientas ir tu turi ką jam papasakoti iš buvusių klaidų, iš didžiulės patirties, tu iš tikrųjų išgelbėjai. Tu išgelbėjai, jam padedi padaryti mažiau klaidų. Tai tikrai manau, kad čia yra didžiulė vertybė ir kartais net jeigu aš negaliu kažko pasiūlyti, aš nebroku bet ko, aš klientą netgi nukreipiu, kur jisai gali gauti tai, ko jam iš tiesų reikia. Tai čia turbūt vėl grįžtam prie to pačio, to šilto ryšio ir kokybės. Ką sako mūsų klientai, čia turbūt labai trumpai, tinklapiuose plačiau parašyta, bet turim tikrai labai gražių atsiliepimų ir tas labai šildo. Turbūt esminė skaidrė, kur norėčiau ilgiausiai likti, tai kuo jūs man galit padėti arba kaip mus galima būtų rekomenduoti. Tai čia turbūt pirmiausia pavasaris, ne veltui, kiekvienas turi savo ar terasą, ar balkoną,
kaimyną, kuris turi balkoną, ar tėvas, kurie turi sodybą. Tai jeigu kažkam reikia lauko baldų, jums artimiesiams pažįstamiems giminėms, tikrai rekomenduokit mus, patarsiu, padėsiu, išrinksiu. Jeigu jau turit kažkokius lauko baldus, tai tikrai visada reikia kažkokio papildymo, ar lauko kilimo, ar belaidžio šviestuvo, ar kažkokio augalo, tai taip pat esat mūsų klientas. Labai prašau rekomenduoti mus dizaineriams, architektams, vystytojams, dėl prieš tai minėtos priežasties, kad mes turim tikrai gražių sprendimų laukui, su dirbtiniam žalumom. Ieškom visada kontaktų su viešbučiais, restoranais, spa centrais ir, kaip minėjau, taip pat nenorė, kad tarsi imponuoja, ar ne, hotels, restaurants, coffees, bet mes labai gražiai dirbam ir su mokyklom, jų valgyklom, gydymo įstaigom, ofisais. Dabar Refros ofise įrengiam didžiulę gražią žalią sieną, tai tikrai tai irgi yra mūsų klientai. Namų darbas, pirmas. Pasekit mus mūsų socialiniuose tinkluose ir iš tikrųjų didžiulis prašymas, jeigu matot patinkantį postą, nepagailėkit to laiko, širdelės ar kažkokio komentaro, nes kaip žinia šito labai reikia ir kartais dirbi ir atrodo kaip žirniais į sieną, tai čia būtų didžiulė pagalba ir labai didelis dėkui. Ir dar viena tokia nedidelė sritis, bet mes ją vystom, tai yra nuoma, nes turim renginių organizatorių, kurie nuomojasi iš mūsų apšvietimo, pavyzdžiui, renginiam stalų šviestuvėlius arba lauko baldus vestuvėm vasarą, tai tikrai irgi visai gera rekomendacija, jeigu kažkas pažįstat ir galit mus supažindinti. Antras prašymėlis, labai prašom nuskanuoti QR kodą ir jeigu patinka tai, ką mes darom, jeigu mane pažįstat, tai įvertinkit mus. Googleit. Ačiū labai. Kaip gražu žiūrėti žmonės dirba. Ir vakar paprašiau ChatGPT pagelbėti su šūkiu. Šitas man labiausiai patiko, apie tave galvojau, kūriau. Terasa tai vieta, kur sustoja laikas, stovėjęs, atneša ramybę, iš tikrųjų taip ir yra, tai tikrai nepamirškit pailsėti, tai yra esminis dalykas, kad galėtumėt vystyti verslus ir dirbti produktyviau. Ir nepamirškit, kad balkonas taip pat yra maža terasa. Čia irgi dar maža temelė, kur mes pamirštam ir užkraunam balkonus, padarom juos sandėliukais. Nedarykim, nelaikykim ten dviračių, pasidarykim kaip Prancūzijai balkoniukus su mažais baldeliais, su gėlytėm ir mėgaukimės, vis tiek bus tada nors kiek lauko daugiau jūsų gyvenime. Jeigu turi klausimų, susisiekim, o aš atrodo jau